Sibet lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, aš esu Rokas Pakėnas, o jūsų eteryje yra krepšinio laida Pick and Rollas. Kitame laido gale turime žmogų, kurį medžiojau labai ilgai, pasikalbėti norėjau labai ilgai ir pagaliau man pavyko susitarti su juo tą padaryti. Tai Marijonas Petravičius, nežinau, legendinis Vilniaus ryto krepšininkas, galim tikriausiai taip teikti. Gal neperdido. Per skambiai pasakyta, Marijonai. Per skambiai, jo. Su Marijonu šiandien pašnekėsim apie jo karjerą, keletą svarbiausių momentų, highlightus, ankstyvo karjeros pabaigą ir ką jis veikia dabar, baigęs krepšininko karjerą. Kaip gyvas šiaip Marijonai, laiką leidi Lietuvoj, tai retas dalykas pas tave gyvenime, kiek grįžti į Lietuvą? Nelabai retas, dabar buvo retas praėjusius 2 metus, nes su pandemija, su visko susiję labiau, o šiaip tai stengiuosi kiekvieną vasarą grįžti, aplankyti draugus, Lietuvą. Šeima, tai taip šiaip kiekvieną vasarą grįžtų, tik šį kartą gavusi, keletą metų nepavyko. Grįžti ir būni Šilalėj, tiesa, ten, kur kilęs ir užaugęs. Jo, kaime iš Donose, truputį nuo Šilalės. Ten yra tavo mama dar, taip, aplankai mamą? Taip, aplankau mamą, draugus, atvažiuoja draugai aplankyti mane, aš važiuoju draugus aplankyti. Yra tikrai smagu vasarai grįžti, visi atostogauja, visi nori susitikti. Kiek žinau, kad greit ir išvyks, aš vakar dariau tokį pasirašymą interviu, pasikalbinau 4 žmonės, kurie tave gerai pažįsta, 5 nepavyko pasikalbinti, Jonai Mačiulį parašiau, su kuria kartu žaidėt Milanę, sakau, norėčiau pakalbėti apie Marijoną Petravičių, rasinti tavo nuotrauką sėdinti prie stalo, kitai pusėj stalo. Ir... Jonas užsuko vakar. Tai geriai esat bičiuliai ir su Jonu, taip? Tai su Jonu tikrai palaikom visada ryšį ir aš jį aplankau keletą kartų, kai grįžtu ir jis planuoja aplankyti mane Amerikoje, tai tikrai palaikom ryšį. O kur Amerikoje gyveni? Kur yra pagrindinė tavo? Aš gyvenu Arizonos valstijoje, Tucsono mieste. Aha. Tai yra valanda kelio nuo Phoenixo. Aha. Tai gal nueidavai pasižiūrėti gyvai brolių tubelių žaidimą Arizonos universitete? Šiemet buvo labai limituotas tas nuėjimas, kažkiek tai žiūrėjau per televiziją, tai šį sezoną yra naujas treneris ir gal pavyks nueiti ir labiau žiūrėti, nes praeitą sezoną praktiškai nebuvo galima žiūrėti kaip gyvai salėje. Kiek toli nuo tavęs gyvena Čekas Eitsonas? Čekas gyvena per visą Ameriką. Aš gyvenu vakarų pusėje, o jis rytiniai pakrantėje. Tai mes kartais pabendraujame telefonu, bet retai jis toks, žinot, žmogus sėslus ir sunkiai pasiekiamas. Nusipirko telefoną Čekas galiausiai? Nežinau, jaučiu dar žmonos naudoje. Nes aš bandžiau su juo susisiekti, tai man sakė, kad kai kreipkis jo žmona, Samantha berods vardas, gal pavyks, taip, gal pavyks. Taip. Aš su juo planuoju, iš tikro šeimus planuoju susitikti sausio mėnesį, tai tikėkimės Čekas. Oho. Tai čia dar save atvažiuoju. Jūs pusmečiai į priekį planuojat dalykus su Čeku. Jo. O kiek tu prisidėjai šiaip, kad Čekas atvyktų į rytą? Tu jau buvai sezoną Vilniuje nuo 2006-2007 sužadį sezoną ir tada atvyko iš Strasbūro Čekas. Tu buvai faktorius tame dalyke, tame transferi? Nežinau, aš tiesiogiai pabendravau su juo gal kartą ar du apie tai, bet mes prieš tai jau buvom žaidę vienas prieš kitą. Kai aš buvau Lietuvos ryte, jis buvo dar Prancūzijoje, atsimenu, žaidėm ir aišku, žmonos bendravo tarpusavyje. Gal ir buvau faktorius, gal ne taip, kad tik kalbant telefonu labai patart, bet aš manau, jam buvo taip ramiau atvažiuoti, kai pažinojo žmonės ir žmona pažinojo mano žmoną. Jo, apie tą jūsų susižaidimą aikštelį dar prieisim vėliau, kaip peršoksim iki etapo ryte. Akivaizdu, kad jūs buvo centrinės 2 figūros viso to ryto žaidimo pas rytą Kurtinaitį. Tas jūsų pick and rollas ir aplink apstatyti snaiperiai labai efektyviai veikia ir atnešė Europos taurę. Bet šiaip, pataisyk mane, ar aš klystu, bet jūsų 2 žmonos buvo irgi South Carolina'oj, kaip ir jūs studijavot, ir jos buvo kartu tos pačios komandos tinklininkės, tiesa? Taip, mes visi... Atėjom kaip pirmą kursiai ir per 4 metus susipažinom, gyvenom tos pačiose bendrabučiuose ir aišku, mes lankėm savo žmonų varžybas, jos lankė mūsų varžybas, tai tikrai susibendravom. Tavo marškinėlį nėra iškelti South Carolina'ai į kokias palubes?
Dabar nežinau, kažką ten kėlė, bet tiksliai nežinau ką. Marijonai, o kaip tu atsidūrėjai Amerikoje, dar grįžtant keliais metais atgal? Tu išskridai su Stepono kairio pagalba į JAV, tiesa, ir aš kiek domėjau, tu visiškai nemokėjai anglų kalbos, tu vokiečių mokys kalbą mokykloje, tiesa, ir kas tau padėjo tau Steponas kairys, bet tu išvykai su kokiais lietuviais ir kiek to kultūrinio šoko buvo adaptuojantis naujoje aplinkoje? Šiaip aš išvažiavau vienas, aišku, Steponas kairys padėjo man ir tos žengti pirmus žingsnius krepšiniu ir viskas sutvarkyti važiuojant į Ameriką, o keliavau vienas, ten prieš tai toj mokykloje buvo Darius Songaila. Aišku, ta šokas didžiulis, anglų kalbą reikia labai greitai išmokti, iškart reikia kaip pritapti prie komandos, pritapti prie naujos kultūros, tai pirmus tris mėnesius tikrai buvo toks šokas, bet kaip vienas esi, kartais netgi lengviau, negu yra ten kažkiek lietuvių, jeigu tu turi keletą lietuvių, tada ir bandai būryje būti, o kai esi vienas, tai lengviau įsimiksuoti į visą tą, į visą komandą. Čia gaunas kaip mažą vaiką įmetus į vandenį, nemokantį plaukti, reikia išplaukti. Reikia išplaukti, reikia daryti ir viskas. Aišku, kažkiek tai reikia ir charakterio turėti, norėti ir užsibrėžti tikslų. Tai visi mano kalbinti žmonės labai pabrėžia tavo darbštumą. Du buvę tavo komandos draugai, krepšininkai, jie sakė, kad ir po to, kad tavo karjeros etapo Vilniuje, jie nematė panašios darbo etikos. Marijonas treniruotėse būdavo ne 100, o 120%. Ir aš galvoju, kas tau įskėpėjo šitą dalyką? Čia iš tėvų atėjo? Iš kur? Tikriausiai iš tėvų, žinot, ne visada buvo lengvas gyvenimas ir taip, kai turi šansą, tu kabiniesi, sunkiai dirbi ir man visada būdavo toks mentalitetas, kad po to nesigailėt, kažko nedadėjau. Tai jeigu aš žinau, aš atidaviau 100%, aš ar gavus, ar nesigavo, aš ramus po to. Žinot, bet didžiausias, man rods, yra toks gailiesi, kai manai nedadirbai kažkur, o po to galėjo būti geriau. Tai va, kiek vidurinį pasimokytų iš kai kurią klasę? Aš nuvažiavau į paskutinę 12 klasę, taip pramokti anglų kalbą, išsilaikyti ten SAT tuo metu buvo, egzaminus ir žiūrėti, kaip gausis, ar kažkas rekrutins mane į universitetą. Vienas iš tavo komandos draugų Rytė pasakojo, kad jau žaidamas Rytė, tu turėjai tokį kaip ir polinkį į finansus. Sakė, kad nuėjus iššūkose, tarkim, pas Marijoną į kambarį, dažnai būdavo jungtos, nežinau, ar žinios, ar kažkas susiję su akcijų biržom, kritimai, leidimais. Ar tai yra specialybė, kurią įgavai South Carolina'oje, iš kur tas potraukis finansams? Aš South Carolina'oje mokiausi business marketing management, tai visada tas toks supratimas biznio ir tikrai mane domino ir nekilnojamas turtas ir finansai, tai aišku, pagrindus gavau Pietų Karolinai. Ir Marijonai, karjeros pradžia, man asmeniškai mažai žinomam klube, aš galvoju, kaip čia reikia ištarti Vokietijoje, Mitteldeutscher. Mitteldeutscher. Aha. Ar buvo variantų žaisti Lietuvoje? Kaip atsidūrė į Vokietiją po Karolainos? Aš ketvirtam kurse Pietų Karolinoje sausio mėnesį nusitraukiau kryžminius raiščius. Tai buvo toks kaip ir vėl pradėti karjerą nuo nulio, reikėjo išsigydyti kryžminius raiščius per vasarą ir grįžti į Europą ir bandyti kažkur kabintis. Tai, atsiprašau, tai buvo toks gal truputį sunkesnis kelias ir ne visi klubai labai domėjusi, ne visiems klubam, nu ką, po rimtos traumos nenorėjo rizikuoti, tai reikėjo iš naujo įrodyti. Ir pavyko visai įrodyti, ne, aš dabar žiūriu tavo įsijungęs Wikipedia, pirmas sezonas Europai, pirmas profesionalo sezonas ir FIBA Europos taurės čempionas Eurocup. Čia kelintas pagal pajėgumo tuo metu buvo turnyras, koks trečias, ne? Trečias, jo, buvo trečias ir tai tam klubui Vokietijoje buvo pirmas tarptautinis sezonas žaidžiant, tai jiem labai patiko ir mes tikrai susižaidėm neblogai, kas įdomiausia, tuo metu jau komanda bankrutavo, ten nemokėjo atlyginimų nieko, bet tikrai buvo gera grupė žaidėjų, kurie toliau norėjo užbaigti sezoną, nes mes jautėm, kad galim žaisti. O tu gerai mokėjai vokiečių kalbą, tu mokėjai mokykloje, bet kiek buvo iš... Aš mokiausi mokykloje, neblogai mokėjau. Žinote, gerai, vieni sako gerai, kurie tik labas gali pasakyti, kiti, kur gali biznį bendrauti. Susikalbėti galėjau. Padėjo adaptuotis lengviau, ne, Vokietijoje. Taip.
Ir tu tapai ir to pačiu finalo ketvirto MVP. Tai asmeniškai sezonas irgi buvo geras, kuris tau jau atvėrė vartus į aukštesnį lygį. Tuo metu Ostende Telindus, aš nežinau, Europoje žaidė tą klubas? Taip, tai jie po to jau kitais metais, kai aš su jais žaidžiau, jie žaidė jau jų ledą. Aha. Aš atsimenu, dar prieš tave keletą metų jie žaidė ir Eurolygoje yra buvę. Rimantas Kaukėnas berods tuo metu žaidė už Telindus. Ten jie visada turėdavo tikrai tą tokį kanalą, kur netgi amerikonai atvažiavę iš universiteto būdavo jų tas toks pirmas laiptas adaptuotis, nes Belgijoje visi kalba angliškai, tokia panašesnė gal ir kultūra truputį amerikiečių, tai jiem būdavo lengva ten adaptuotis ir po to, aišku, kurie sužaidžia gerai, sekantis žingsnis ten į Eurolygą kažkur. Ar turėjai iki tol ryšį su Rimu Kaukėnu? Rimas Kaukėnas tau kažką patarė apie Ostendę? Ar čia įvyko taip seniai, kad tu jau nepameni? Aš Rimą pažinau Amerikoje keletą kartų buvau sutikęs. Kažkiek tai pažinau, aš su jo broliu taip pat žaidžiau Šilutėje. Bet dėl Ostendės nepamenu, ar aš kalbėjau su juo. Aišku, ir nebuvo ten, kad labai daug tų pasiūlymų ir ten atsisėdus reikia labai rinktis. Buvo geras pasiūlymas. Kažkiek tai žinojo apie trenerius, viską nusprendė. Paminėjai, kad žaidėjai Šilutėje su Kaukėno broliu ir aš Wikipedijai to nematau, kada tu žaidėjai Šilutėje, prieš išvykdamas į vidurinę mokyklą į 12 klasę? Labai jaunas buvai. Jo, buvau aš jaunas, bet aš vėlai pradėjau žaisti organizuotą krepšinį, aš žaisdavau visada ten, gatvėje su draugais, aukštas buvau, kai susitikau Stepą Kairį, jis pasiūlė man metus likti, nesimokyti, 12 klasę nebaigt Lietuvoje, metus dirbt su Šilute ir po to po metų išvažiuoti į prep school į Ameriką. Tais metais aš susipažinau su kai kuriais iš Šilutės žaidėjais. Buvo Leikus tada žaidė, Straupis, Kemzūra, Kaukėnas. O paminėjai, kad vėlai atėjai į organizuotą krepšinį, kada paėmė į krepšinio kamuolį rankas nekėme, negatvėjai? Ai, tai šiaip krepšinio kamuolį, žinot, kaip tais laikais žaidė visus sportus pagal oro sąlygas ir su draugais, ir visi mes mėgom, labai patiko, bet paprasčiausiai, kai yra, nebuvo tokių sąlygų, kokios gal dabar, ir tų organizuotų, mažesniuose miesteliuose organizuotų treniruočių visko, tai paprasčiausiai žaisdomu visus sportus. Mhm. O kada į treniruotės nuėjai jau į pas trenerį kažkokį? Pas Steponą Kairį, tai buvau beveik 17 metų. Labai vėlai. Taip gavosi. Žiūrint į tavo karjerą, aš nežinau, ar tinka tas apibrėžimas late bloomeris kažkiek. Tai tas gal late bloomeris labiau yra, jeigu, žinot, tu kažkada iškyli truputį vėliau, bet aš nebuvo paprasčiausiai šansų treniruotis, organizuotą krepšinį, kur aš gyvenau. Tai gal ir būtų buvę geriau, jei būčiau pradėjęs kokį 10 metų. Mhm. Ir po Ostendės į Ventspilį jau arčiau Lietuvos, jau labai netoli Lietuvos. Žaisdamas į Ventspilį dažnai važinėdavo į Lietuvą laisvom dienom. Taip, čia netoli būdavo, tai tikrai, jeigu ten diena laisva ar kažkas, tikrai būdavo smagu grįžti ir pas tėvus ir aplankyti draugus, nes vis tiek buvau jau ir Amerikoje buvęs, ir Vokietijoje, ir Ostendien, tai jau 6 metų visur keliavau. Būdavo smagu. Europos turėjau 9 taškai, jau aš jau atsimenu tave, man jau tuo metu buvo 17 metų ir Marijonas Petravičius mano gyvenime tada jau atsidūrė, kaip krepšinės ir galiaus, jau pamenu. Buvo visai solidus sezonas ir Vilniaus rytas, iššuolis į Vilniaus rytą. Buvo variantų kitų, kaip atsidūrė į Vilniuje? Buvo variantų kitų, bet aišku, tada Lietuvos rytas tikrai buvo stipri komanda. Sąlygos buvo geros, tikrai norėjusiu pažaisti Lietuvoj, bet aš Ventspilį irgi neblogą sezoną turėjau, tai buvo daugiau variantų, bet norėjau pažaisti Lietuvoj. Mhm. Kas buvo treneris ryto tuomet, kai tave prisišaukė pirmą kartą? Pirmais metais buvo nemažai trenerių, iš tikrųjų buvo, aš kiek atsimenu, Drukeris buvo, po to Antanas Sireika, po to Trifunovičius, tai ten labai daug kas keitėsi. Jo, buvo tie laikai, kai keisdavosi. Ir Zagarinis, Magu Zagarinis. O Vladė Diuravičius prie tavęs buvo? Ne, tai aš turėjau 5 trenerius Lietuvos rytą. Buvo populiaru tuo metu keisti trenerius. Populiaru, jo. Aš klausiu. Sunku netgi atsiminti, kuris pirmas, bet aš įtariu, kad buvo Drukeris, buvo pirmas.
Jo, ir visi baigdavo panašiai, pradėdavo skirtingai, Nu, bet... žinot, yra kaip yra, gal buvo tokie tikslai keliami ir nusprendžiama nelaukti pabaigos sezono, tai čia kiekvienas, bet baigėsi gerai. Mhm. Kaip Maskvos CSKA požiūris panašus, kad jeigu du pralaimėjimai, reikia su treneriu pasikalbėti, kaip čia vyksta reikalai. Aš bandžiau, šiaip klausiu tavo, tų mūsų bendrų pažįstamų bičiulių, kaip Marijonas, tu kokį Marijonas ryšį, tarkim, turėjo su Jonu Vainausku ar Gedvidu Vainausku, bet jie sakė, kad su tokio charakterio žmogum, koks yra Marijonas, sako, kad nėra jokių problemų, ne tik darbo ta etika, bet tu esi labai, tipo, korekt žmogus ir... Jokių pykčių, jokių keiksmažodžių, jokių konfliktų. Nežinau, čia reikia kepurę nukelt tevams tavo, ko gero, ne, Marijonai? Kad... Tai tikrai tevams, bet supranta, turi suprasti savo vietą, tavo, kas tavo yra darbas. Turi suprasti, kad esi pakeičiamas. Kiekvienas krepšimas yra labai lengvai pakeičiamas. Ir jeigu tu ten pradėsi kelt sąlygas ir pageidavimus, tai yra... 3-4 tokio pat lygio žaidėjai laukiantis užim tavo vietą, tai turi labai atsiduoti krepšiniui ir gal suprasti, kokias sąlygas kelti ir nepersistengti. Mhm. Marijonai, tu ir pats turi atžalas, ne? Du vaikus berods, kiek man minėjo, kokio amžiaus yra, tai sūnus? Taip, sūnus yra 12 metų, dukra 9 metų. Mhm. Ir sūnus turi visai polinkį krepšinį, kiek man ten. Taip, sportuoja, bus matyt, kažkaip, žinot, aš... Kai esi buvęs krepšininkas, tu supranti, kad daug darbo reikia, reikia ir sėkmės, ir talento, visko reikia. Ir aš noriu, kad jam būtų dabar malonumas, kai būsim vidurinėje mokykloje, jeigu bus to talento, užtenkamai gerai, bandom, bet irgi turi labai atsargiai, jei aukosi 15 metų, tai turi suprasti, kad kažkokia graža bus, o ne... O ne viską stabdyti savo kitas karjeras, mokslus ir viską, kad tik kažkur kabintis, kur labai mažas procentas žmonių užsikabina. Ar turi tavo darbštumą? Kokia šiaip bandai savybės įskiepyti vaikams? Darbštumas, pagarba žmonėm. Irgi, jo, dirbti, gerbti žmonės ir jeigu gaunasi, gaunasi, nesigauna, jis vaikai tikrai gerai mokosi mokyklų. Bet tai, kaip sakant, turėti keletą planų, o ne tik koncentruotis į vieną planą, nes kartais tie nesigauna planai. Mane kas taip maloniai nustebino, kad tavo vaikai abu visiškai laisvai kalba lietuviškai, pasak mano tų bičiulių, nes turim pavyzdžių kitokių, kai išvyksta žmogus gyventi Ameriką, jeigu tas susiranda žmoną amerikietę, gyvena amerikietiškoje aplinkoje, kad tas dalykas vis tiek natūraliai padaro įtaką kalbai. Kaip tau pavyko tą lietuviškumą namuose išlaikyti? Nu, ačiū draugam, kad jie tokie pozityvūs, bet mano vaikai kalba lietuviškai, bet nėra šauniai lietuviškai, tai kažkiek tai supranta, tos kelionės į Lietuvą kiekvieną vasarą tikrai padeda su seneliais ir su pusbroliais pusseserėm, tetom dėrėm kalbėt. Aišku, aš stengiuosi Amerikoj nepamiršti lietuvių kalbos, bet kartais gaunasi sudėtingai, kartais reikia anglų kalbą kalbėti. Mhm. Tai nesakyčiau, kad jie jau, žinot, būtų gerai, bet nėra taip. Mhm. Aš dar praleidau į tavo vieną karjeros etapą, tu Kuveite žaidėjai, ar tik tai buvo sudarytas kontraktas, nes į Wikipedia rašo, kad tarp Ventspilio ir Lietuvos ryto buvo trumpas tai ten buvo etapas. Ten buvo vasara Azijos tarptautinis, Azijos FIBA čempionatas ir agentas paskambino, sako, noriu pažaisti 2 savaites ten. Gerai, sakau. Tai ten žaidžiau 2 savaites tik tam, grinai tam turnyrui, Azijos turnyrui. Praėjo nuo to 15 metų, tai gal jau atėjo senaties terminas, gali pasakyti, ką moka už 2 savaites krepšinio Kuveite. Tuo metu mokėjo tikrai gerai. Negali atskleisti, ne? Sumos. Nu, nežinau, ten man rods buvo ar 30 tūkstančių. Lemba, geras dealas. Nu, tai kažkaip vasara prasideda, norisi atostogauti, bet 2 savaites gal. Aš tave suprantu. Ar pasidarbuoti dar. Būčiau tą patį daręs. Ar buvo kada susidomėjimo iš Žalgirio? Žaidėjai ryte, 3 solidų sezonai. Ar buvo variantų būti Žalgirį? Buvo Žalgirį ir aš manau, buvo kažkiek tai truputį prieš buvo ryto, po ryto taip pat buvo susidomėjimo, bet tada kažkaip norėjusi išvykti ir į Europą.
buvo ir aš taip pat, kaip pasakius, vertinau visus pasiūlymus ir žiūrėjau tai profesionaliai. Ne pirmas žaidėjas, kuris yra žaidęs, aišku, čia didžiulis rivalry, bet ne pirmas žaidėjas, kuris abiejose klubuose žaidęs. Tai tikrai nebuvo to tokio perdėto, kaip sakant, priešiškumo. Priešiškumas yra aikštelėje, tą competition padarai aikštelėje ir jeigu tu sąžiningai padarai, tai išlieja energiją ten. Prie kamerų nebereikia išlieti. Marijonai, 3 metai ryte. Kokie ryškiausi atsiminimai iš to laikotarpio Vilniuje? Tikrai man tai buvo smagus metai. Komanda buvo gera. Turėjom, kai kurie treneriai tikrai stipriai mus varinėjo, kaip smago Zagadinas ir buvo tų up and down, bet visi 3 metai sudėjus kažkaip tie sunkumai pasimiršta ir tada atsimeni ir laimėjimus, ir pergalės, ir komanda, draugiška komanda, geras miestas, geri fanai ir ties to visos varžybos už Žalgirį, tos rivalry varžybos, tai labai, labai geri atsiminimai. Zmago yra griežčiausias tavo karjeroje treneris? Aš manau, bet aš visada taip, žinot, įdomu, nes esu žaidęs nemažai su buvusios Jugoslavijos žaidėjai, tai jie moka pasitaupyti. Tai tą pasitaupimą gal toks griežtesnis treneris ir kompensuoja. Bet mes lietuviai esam darbininkai, tai mums nereikia to dar papildomo to, žinot, nu, jeigu mes einam 100%, tai mes einam 100%. Jugoslavai buvusios to šalia žaidėjai moka kartais pasitaupyti. Tai gal jiems toks treneris ir yra reikalingas. Aš galvoju, jeigu būčiau tavo vietoje, tikriausiai labiausiai atsiminčiau tą sezoną su Rimu Kurtinaičiu, kur jūs laimėjote viską, tu tapai Europos taurės finalo MVP, ar finalo 8, nebeatsimenu. Finalo MVP ir didžiausias titulas tavo karjerui, tai čia tu pritari man, kad didžiausias laimėjimas tavo karjerui ir ryškiausias atsiminimas tavo karjerui. Tai buvo ryškiausias prisiminimas kaip profesionalioj karjeroje, aišku, man buvo didžiulė garbė žaisti už rinktinę. Taip pat, tai, bet tikrai buvo geri metai, bet nemanau, nei vienas žaidėjas nesijautė, kad ten va šitas yra, va per šitą žaidimą eina, ar per šitą, mes tikrai žaidėm komandiškai, pasitikėjom vienas kitu ir buvo smagu, jeigu tau nesiseka, bet kažkam šiandien sekasi ir mes laimim. Ir toks, kaip ir išsivystė toks vienas kitu pasitikėjimas ir netgi sunkias varžybas mes laimėdavom. Stepas buvo jis pavadinęs dresiruotojais šunimis tuo sezono rytą, kad labai buvo trenerio ranka labai jautėsi ir buvo daug atskirų žaidimų Marijampolį, kad be kamulio varimuose, vien perdavimai stengdavotės žaisti, kad išsiugdytumėte įvairius įgūdžius. Kaip prisimeni va tos trenerio mokymus? Man tai labai patiko, nes kai Rimas Kurtinaitis atėjo, aišku, iš kart mums davė tokį gerą dozę sunkių treniruočių, bet kaip pats žaidęs profesionaliam krepšinį suprato, kada pakelt tą gazą ir kada nuimt tą gazą ir kada reikia pastumėti krepšinius ir kada koncentruotis į varžybas, biškį palisėti ir viską. Tai tas toks laviravimas tarp varžybų ir tarp svarbių varžybų, tai tikrai man labai patiko ir buvo toks atodusis po Zmago Zagadino ir po kitų kai kurių tų trenerių, kur buvo visada flatlines. Man ta frazė patiko, aš nežinau, ar jinai iš tiesų jau buvo, bet kai Stepas buvo minėjęs, kad atvyko Rimas ir jum pasakė, kad jeigu jūs netikit mano filosofiją, atvažiuokit pas mane į Panemunę, pasižiūrėkit į trofėjų kolekciją. Labai, labai tokia žinoma ir girdėta frazė. Jo. Ir čia labai daug ką duoda, nes vis tiek komanda buvo, aišku, yra tarptautinių tų žaidėjų, bet yra nemažai lietuvių ir tas pagarba, tas žinojimas trenerių, kiek jis yra pasiekęs, kokiam lygiai, tai tikrai tai dadėjo ir tada mažiau kyla klausimų treniruotis. Tu čia Kaitsoną pažinojai labai seniai. Tave nustebino tas trenerio įmas padaryti iš jo į žaidėją. Čia buvo jūsų sezono, man atrodo, kaip game changeris, jis viską ir apvertė. Manęs nenustebino, nes jis buvo į žaidėjas Pietų Karolinoje. Tai jis prieš tai jau yra buvęs į žaidėjas mums, ten aišku turėjo Pietų Karolinoje ir traumų, bet jis prieš tai yra žaidęs visą gyvenimą praktiškai į žaidėją. Tai
Tai manęs nelabai nustebino. O pats išvelgiai tos komandos stiprybę, kad taip viskas susišlavėt tą sezoną visus titulus ir Žalgirį įveikėt ir Europos taurę iškovojat ir BBL taurę, dar kažką pamiršau, LKF taurę, 4 titulai, neskaitant, ir dar gal prezidento super taurė tikriausiai dar buvo vasarą, tai 5 titulai. Kur stiprybė buvo, kas taip susiklyjavo? Komandinis žaidimas. Čekas imdavo iniciatyvą, kai tikrai reikėdavo tos iniciatyvos, bet labai nesavanaudis žaidėjas. Jis galėdavo primesti tų taškų, aš manau, gal kiekvienas varžybas po 25, bet tikrai įvesdavo visą komandą į žaidimą ir tada tas komandinis pasitikėjimas vienas kitu. Finalas prieš Chimki. Tai yra maloniausia pergalė tavo karjeros? Viena iš maloniausių tikrai, nes tikrai mes ten atėjom kaip, nu, nedaug kas tikėjus, kad galim laimėti, ten tas Chimkai buvo tada labai daug žvaigždžių pridėta, bet mes atėjom be jokio spaudimo ir pradėjom žaisti ir kuo toliau į varžybas ėjom, tuo labiau matėsi, kad jiems spaudimas daromas, o ne mums, o mes tik laikėm apylygį tą rezultatą. Ir aš atsimenu, net Rimas Kurtinaitis per halftime, gal mes, aš neatsimenu, kažkiek tai taškų buvom pralošinėjom, gal 7, gal 10 taškų. Tikrai tikėjau, kad dar mes galim daug ką padaryti. Ir kuo toliau į antrą kėlinėjau, tuo daugiau jie tie Chimkai tokį tą spaudimą jautė, o mes jautėmės tikrai laisvi ir džiaugėmės žaidimu. Stepas truktelėjo jūs antroj pusėj, aš galvoju, kiek 18 taškų gal po ilgosios pertraukos visi taškai. Taip, ir todėl ir buvo tas toks, kaip pasakys, tas komandinis žaidimas, visi žaidėm, visi pasitikėjom vienas kitu ir nebuvo, kad ten kažkas viskas turi eiti per čaką, nes Chimkai irgi buvo pasiruošę prieš tą čaką. Tai ir tame stiprybė čakė taip pat, kad nes jis žinojo tą, suprato ir tada ieškojo kitų žaidėjų, kurie gali. Jam nesvarbu buvo įmesti tą 20 taškų ar 25 į, žinot, finalinėse varžybose. Jis puikiai ir kamuolį dalinosi pavyzdys ir galėtų būti BBL finalas, kur 41 taškas prie Žalgirį, 9 atkovoti ir 9 asistai, tai vis dar yra visų laikų BBL turnyro naudingiausias mačas. Kaip šventė titulą? Marijonas Petravičius mėgsta švęsti titulus šiaip? Tai jeigu sunkiai dirbi, reikia ir atšvęsti sunku darbą, bet ne, buvo labai smagu. Visi tokiam truputį ir šokė, kad laimėjom visą Gleba ir nugalėjom Chimkus. Kartais iškart neįvertini, kas įvyko, džiaugiesi. Aišku, Lietuvoje mūsų sutiko daug ryto fanų ir keletą dienų pašventėm, ten visi te miesto organizuoti renginiai, viskas, bet buvo tikrai smagu. Ir tada šuolis į Milaną. Kai ateina Milanas, tikriausiai daug jau negalvoji. Tiesa, ar Milanas dar nebuvo toks tuo metu, koks yra dabar, kalbant apie finansinį pajėgumą, vis tiek Eurolygos komanda? Taip, Milanas buvo jau tikrai pajėgus ir žinomas ir gera komanda. Tikrai nuėjus kažkur išvažiuoti, pabandyti jėgas sekančiai komandai. Tai kai tokie šansai atsiranda, aišku, bandai. Tai čia faktas, kad tai gyvenimo kontraktas tavo. Taip, buvo geras kontraktas 2 metų ir tikrai, nu, kaip pasakys, norėjusi pabandyti žaisti Italijoje, stipri lygą, tada tuo metu Montepešis buvo labai stiprus ir visi klubai buvo pakilėjami. Ir aš atsimenu tavo pirmasis rungtynes dar su ryto marškinėliais Eurolygoje. Tai buvo ryto antrasis sezonas, po metų pertraukos grįžimas į Eurolygą, bet pirmasis tavo maršas, tau to pačiu buvo ir geriausias karjeros maršas. Patį pirmą maršą tu žaidėjai Milane prieš Olimpiją, pelnėjai 24 taškus, 38 naudingumo balus ir dar po to jiems nemažai įmetė į atsakomosiose rungtynėse Vilniuje, dar 24 naudingumo balai. 2 naudingiausios tavo to sezono rungtynės Eurolygoje buvo prieš Milaną. Ir aš pagalvojau, kad to gal užteko, kad už poras metų tavo ir kontraktą mestelėtume Milano Olimpijoje. Taip, ir ten tuo metu dar Holis Praisis žaidė, kurį aš su juo žaidžiau Lietuvos ryte. Tai tikrai norėjau su juo žaisti, aš žinau, koks jis žaidėjas, aš žinau,
kaip su juo mes galim susižaisti. Deja, jį po to atleido, tik man atvažiavus, tai taip ir neteko nu, susižaisti ten, bet aš manau, būtų gal ir geriau gavęs. Jis fantastiškai žaidė šiaip Vilniuje, Hollis Price. Vainauskas turėjo akent tokių legionierių, jis vis įduždavo. Ir Hollis Price tai vienas geriausių šiaip žaidėjų ryto tikriausiai istorijoje. Vienas sezonas, bet labai ryškus Eurolygoje. Ir kalbant apie tave, šiaip man įdomu būtų, kaip tu atrodytum šiuolaikiniam krepšinį. Tu šiaip stiprus, plačių pečių, geros užtvaras, vidutinis toks metimas, du prieš du labai gerai žaisdavai ir jėgos daug turėjai, ar tik krepšės sudaroti varžovą. Nors ir didelis ir stiprus, bet nebuvo įlėtas, pakankamai judrus. Pats pasvarstai, kaip tau sektųsi dabar, kiek krepšinis pasikeitė per 10 metų? Aš manau, aš surašiau vietą savo, nes aš gal nebuvau greičiausias, bet aš stabiliai išlaikiau tą peisą visas varžybas, bėgdavau fast breaką. Jei aš nepadarydavau ten tų dviejų taškų, tai bent jau išplėsdavau gynėjam. Nes centras dabar visada turėjo bėgti fast breaką, jis negali iš paskos atbėgti su įžaidėjo. Jau tu turi išplės. Čia jau prasideda išplėtimas tų varžybų. Jeigu tavo centras sprintuoja link krepšinio, jau šonai atsiveria. Tai, tai jau čia prasideda ant fast breako, prasideda tas išplėtimas. Tai ir po to užtvarų kirtimas, viskas, aš manau, surašiau vietą savo. Gal nebūtų to tokio stacionaraus tiek daug paustinimo, bet užtvarus ir viskas nebūtų problema. Ar reikėtų pridėti tritaškį? Tu tritaškį nemesdavau žaidė, ne? Ne, nemesdavau. Nereikėtų pridėti, kaip galvoji, kad pritapti prieš laikinę. Gal ir reikėtų. Ir jeigu taip rimtai tuo metu, gal nu, mano tas darbas buvo... Aš kai Amerikoje žaidžiau, buvo viskas koncentruojami paustinimai ir gal iš taip ir niekada aš nestreniuvau to tritaškio. Nemanau, kad aš neturėjau to metimo. Jei būčiau keletą vasarų padirbėjęs, gal ir būtų prisidėjęs tas tritaškis. Paprasčiausiai tuo metu nelabai buvo akcentuojama tas, kad centras labiau turi žaisti inside ir tą dariau. Jo, tai ir dabar tai pilna centrų, kurie nebatakoja iš toli ir jie sėkmingai žaidžia krepšinį. Aš žiūriu tą būdų metimus, kurie dažniausiai yra indikatorius to metimo gerumą. Tai kaip centrai solidus, 75% Eurolygoje per karjerą. Viskas tvarkoj. Jonas Mačiulis, Milane. Ar jūs buvo pažįstami iki to laiko, ar jūs susipažinot Milane? Iki tada mes tik žaidėm vienas prieš kitą, Žalgiris prieš Lietuvos rytą ir kartais būdavo negeriausiai atsiminimai ir alkūnės ir keiksmažodžių visko būdavo tarp mūsų ir susistumdymų. Tai buvo iš tikrųjų labai daug draugų jokavo, o važiuoju su Jonu, kartu susidraugausit, nes nu, prieš tai tik žaidėm vienas prieš kitą. Žalgiris rytas, tai natūraliai būna to priešiškumo, bet ten nu, atvažiavus labai gerai susidraugavom ir buvo smagu, kad turėti dar vieną lietuvių komandą. Aš ir pagalvojau, kad du tokie konkurencingi vyrukai, bet apačiu labai ir darbštus, kai sušoka į vieną komandą, jie turėtų gerai sulipti. Daug bendro taip, interesų buvo. Mums buvo smagu bendrauti su šeimom, tai Jonui tai buvo pirmi metai iš tikrųjų išvažiuoti į užsienį. Tai jis irgi kažkiek turėjo prisitaikyti, nes visą gyvenimą buvo prieš tai Lietuvoje. Gal jam truputį buvo daugiau to, nu, va, to kultūrinio šoko ir visko. Man jau buvo keletą valstybių prieš tai žaidęs, Amerikoje žaidęs, bet aš manau, mes vienas kitam padėjom pritapti prie visko ir su komanda ir su visko. Mhm. Ir aš kartais apkalbėdavom visus lietuviškai. Dviejų metų Milane, bet nieko nelaimėjot. Kaip manai, ko pritrūko, kad kažką pasiekti su to komanda? Gal kažkada pritrūkdavo ir to krepšinio supratimo iš vadovų. Ne visada tie vadovai, kaip pasakius, yra krepšinio ekspertai. Tai gal truputį vaikėmės vardų ir tų žaidėjų keitimų, kur kažkokio norėjusi stabilumo su žaidėjais per tos du metus ir tas Price'as ten buvo ir tikrai buvo neblogų žaidėjų, bet vis buvo toks didžiulis rotation. Milanas tikrai labai gaunas didelis spaudimo iš spaudos. Jeigu kažkas nepasiseka, jį visada lygindavo su Montepešiu ir tik keletą prastesnių varžybų prasidėdavo jau žaidėjų medžioklį iš naujo. Tai toks, nu, gal to tas testinumus trūko.
Ar sėki dar kaip, ar turi bičiulių dar Milane, likusių iki dabar, ar yra kažkoks ryšys Labiau su ta iš komanda? stafo, visi žaidėjai kažkur išvyksta, kažkur kitur, keletą italų dar palaikom ryšį, keletą iš to visų stafo ten tapo kitais žiemais ar kažkur kitur išėjo. O rytas? Gal pačiam klube nelabai yra ko pažįstamų daugiau. O iš Vilniaus ryto? Yra ryšių, kurias palaikai aktyviai, dar bendrauji su kažkuo iš Vilniaus? Aš bendrauju su kai kuriais krepšininkais, visada, kai kažkur susitinku, aišku, ir Martynas Purlis, ir Aidietis, ir Jono Vainauską, jeigu kažkur pamatau gatvėje, tikrai yra malonu pamatyti ir pasisveikinti ir paplepėti. Būdamas 29, 20, beveik 29 metų amžiaus debiutavai Lietuvos rinktinėje ir debiutavai ne bet kur Pekino olimpinėse žaidynėse, aš įsivaizduoju, kad svajonės išsipildymas, ko gero, už Lietuvą, tiesa? Tai tiesa, nes tikrai yra, tuo metu buvo labai daug gerų žaidėjų, aišku, ne kiekvienas sportininkas gali patekti į olimpiadą. Kai kuriem krepšininkam tai yra trečia, ketvirta ar kelinta olimpiada, man tai buvo pirma, tai tikrai buvo didžiulis įvykis ir garbė. Ir tikrai vienas iš tų, aš matau kaip didžiulių pasiekimų, kaip savo, kaip sportininkai. Aš galvoju, dabar kas buvo dar priekinėje linijoje be tavęs toje komandoje, Robertas Jevtokas ir broliai. Broliai, jo, Songaila. Ai, Songaila dar buvo. Ir buvo tarti finalo. Geras pusfinalis prieš ispanus, gale sudegėt. Vienas skaudžiausių gal nesėkmių turėtų būti tavo karjerai. Kalbėjom taip, apie maloniausią pergalę. Kaip žaidėjas, tu turi labai greitai tą viską įvertinti ir sekančią dieną ruoštis kitom varžybom. Tai kažkaip nėra laiko to, nu ką, žaidėm, stengiamės, nesigavo, bet jau sekančią dieną kitos varžybos. Tai tą tokį tą pergyvenimą vėliau atidėti ir vėliau jo pergalvoji, kaip artit visą to buvo, bet tuo metu tai turi kažkaip labai greitai susitvarkyti ir ruoštis kitom varžybom. Mhm. 2009 metai Lenkija irgi atstovai tai komandai, kur jau vienas toksai jėdesnių turinyrų laikomas Lietuvos krepšinė istorija. Kaip galvoji, kas taip jums nesusiklyjavo, kas neklikina? Sunku pasakyti, atrodo, mes tikrai neblogai dirbom ir tą pasiruošimą ir viską, bet ten nuvažiavus paprasčiausiai neklikino ir žaidimas nesigavo, nebuvo taip, kad mumis ten nu, gėdingai sudaužydavo, bet vis tiek kažko trūko. Mhm. Linas Kleiza sakė, kad jam labiausiai per visą karjerą gėda dėl šitą turnyrą. Sakė, aš grįžau į Lietuvą, išsinamavau sodybą su draugais, ten savaitę ir izoliavausi nuo visko, nuo visos visuomenės triukšmo, ir nes tikrai buvo gėda. Kaip tu reaguoji į tokius turnyrus, kaip ką veikiai grįžęs? Jo, yra sunku, bet visgi irgi, jeigu įdedi savo, jeigu tu žinai varžybose žaidai 100%, jeigu tu žinai, aišku, visada kažką geriau gali padaryti, bet jeigu tu žinai, atidavai savo viską, ką galėjai, tai po to jo blogai, niekada nenori pralošti, bet kažkaip susitvarko. Mhm. Susitvarkai po to. Marijonai, 2010 metai, Turkija tavęs nebuvo, atsisakėjai pats, nekvietė, ar jau buvo prasidėjusios problemos su sveikata, kodėl tavęs Turkijai nebuvo? Aš atsisakiau pats, nes man buvo problemų su nugara. Ir tikrai jaučiau, kad reikia susitvarkyti nugarą. Ten nebuvo kažkas labai blogai, bet buvo spazmai ir vis jie nenueidavo, kol aš neatsidaviau normaliai reabilitacijai. Tai žinau, kad vis tiek reikia susitvarkyti, nes mano ta žaidimas yra nemažai jėgos ir aš nesu ta žaidėjas, kur galiu pasitaupyti. Tai kažkaip reikėjo tą išspręsti nugaros problemą. Ir šitas podcastas negalėtų aplenkti temos dėl tavo sveikatos, viskas taip atrodo staigiai baigėsi. Aš dabar matau antraštį, įsijungęs esu 2011 metų rugsėjo 3 diena, jau Europos čempionatas vyksta. Ir rinktinės gydytojo Rimtauto Gudo citata, tikimybė susirgti šia liga yra viena iš 3 milijonų. Tau nustatė jau turnyro metu plaučių mikroemboliją. Gal gali paaiškinti, kokie simptomai, kas įvyko, kiek tai netikėta buvo, čia per Euro čempą išlindo jo, šitas dalykas? Jo, buvo labai keista, nes mes treniravomės beveik mėnesį iki to ir kažkaip va, taip
gal keletą dienų prieš jau nustatymą, aš pradėjau jaustis dust ir galvoju toks, nu, kaip atrodo, kai nesportavęs kokius 2 mėnesius. Ir tai buvo labai keista, kodėl aš dar vis neformoj. Mhm. Ir vis kaltinau, čia dar reikia papildomai padirbėti ant bėgimo takelio, ar kažką tas toks dusimas paprasčiausiai jaustum, kad nesi formoj, porą mėnesių nesportavęs. Tai va, tas toks buvo jaustas. O iš kur jis atsiranda? Ar yra priežastis šitos ligos? Kiek suprantu, paprasčiausia gali ir būti ir dehidracija, ir keliavimas avialinijom, lėktuvais. Žmonės dažnai, iš tikrųjų, tas ligas žmonės dažnai gauna ir praktiškai miršta dažnai, nes plaučiai nebepakelia. Gal buvo kažkokia dehidracija, mes skraidėm ten į Ispaniją, kažkur gal ten lėktuve kažkada kažkas susidarė. Ir tai prasidėjo. Man minėjo, kad tu negalėjai kurį laiką skraidyti dėl to. Va dabar ir pats paminėjai avialinijas, nes su sukeltu slėgiu gali atsitikti nelaimė. Tiesa, kiek laiko neskraidėjai? Aš gal pusmetį. Pusę metį neskaičiau, po to ten yra vaistai, viskas, kur galima prisižiūrėti ir tą visą kelionę ir viską palengvinti. Mhm. Tai Europos čempionate spėjai dar sužaisti porą rungtynių, po to dar yra Azov Maš etapas, Chimki etapas, tai kažkiek tu bandėjai kabintis? Bet jo, matė, bandžiau kabintis, bet vis tos problemos sugrįžo ir jau tada supratau, kad nu, neverta rizikuoti, neverta kažko dar bandyti, kur dar didesnių problemų gali būti. Ir daktarai tą patį pasakė, kad jau reikia rimčiau žiūrėti tą, jeigu pasikartoja. Tai va, labai tokia įdomi situacija, vis tiek tu esi ir konkurencingas vyras, ir darbštus vyras, ir geras pajamų šaltinis, pagrindinis darbas, viskas taip staigiai nuplaukė. Kiek šokas yra tau tuo metu būnant toj situacijai, ir psichologiškai reikia tvarkytis, mokėti susitvarkyti su tokia situacija? Jo, tai yra šokas nemažas, bet turi šeimą, turi vaikus, vis tiek kažkaip finansiškai viską planuoju, jau buvo planuota ir viskas, tai gal nėra toks, žinot, kad va, kur aš rytoj uždirbsiu pinigų, to nebuvo, bet vis tiek yra didžiulis šokas ir užtrunka metus keletą, žinot, taip prisitaikyti, kodėl tai įvyko, galėjau dar žaisti kokius kažkiek tai metų normaliam lygiai, bet tai yra kaip yra, kažkaip aš niekada nieko nekaltinu ir nesijaučiu, nereikia manęs gailėtis, kaip sakant. Ir pats savęs nesigailiu, įvyko, reikia susitvarkyti, būna ir blogiau, kitiems žmonėms dar ir blogesnių istorijų pasitaiko. Tai susitvarkai ir toliau, judi į priekį. Baigėsi karjera, kas dabar, ką veikia Marijonas Metravičius per vatos beig 10 metų? Dabar dirbu, treniruoju vaikus ir dirbu su nekilnojimu turtu. Kiek laiko jau? Ir tą iš karto pradėjai daryti, tik pasibaigus krepšinio karjerą? Ne, porą metų aš praleidau su šeima, ramiai, su vaikais, nes kai mano sūnus gimė Lietuvoj, po to dukra, kai buvau Italijoje, tikrai mes daug keliavom, vasaros būdavo su rinktinė, pasiruošimai, tai norėjau tikrai biškį praleisti laiko su šeima, o po to pradėjau treniruoti vaikus ir vėliau jau kaip ir buvau įsiliejęs į nekilnojamo turto investicijas ir toliau gilinausi tą. Kiek laiko jau treniruoji vaikus? Čia vidurinė kažkokia mokykla? Aš treniruoju vidurinės mokyklas, po to 14 mečius, tai pradėjau prieš nu jau kokie 8 metai. Mhm. Aš matau, kad 2014 metais balandį išėjus yra naujiena, Marijonas Petravičius pasirinko trenerio kelią, dirbs Lietuvos moterų krepšinio rinktinės štabe, dirbai, kiek laiko užsidarė? Aš dirbau ten, Mantas Šernius pakvietė mane padirbėti, aš negalėjau visą vasarą pasilikti ten, pakvietė padirbėti tokius kaip individualias treniruotės su didelėm merginom centrų, tai va tokius daugiau mes dirbom individualias treniruotės. Mhm. Aš pagalvojau, kad toks buvęs vidurio polėjas su tokiu požiūriu į darbą, ar jis negalėtų būti geras treneris ne tik vaikų lygyje, nekalbu kaip pirmus strategų komandose, neturi potraukę būti štabose, kokiose profesionaliose klubose? Man įdomu yra, tikrai patinka dirbti su dideliais. Aš tokį, žinot, kai žiūri varžybą, matai, ko trūksta, ką reikėtų padaryti. Aišku, yra įdomu, bet
Bet gyvenu Amerikoje, tai žinot, visokių tokių visada iškyla klausimų. Ar tai verta pakelt visą šeimą ir kažkur važiuoti, vaikus išimti iš mokyklos, ar kažką žiūrėti ten, tai visada tokių gaunasi. Gal ir buvo kažkokių galimybių ir visko, bet kai viską supliusuojai, kartais gaunasi per komplikuotai. Ar palaikiai pulsą krepšinio po karjeros baigimo, kalbant apie Eurolygą, rinktinę, nežinau, NBA gal tau patinka? Kiek Nu, krepšinio naujienas skaitau kasdien, varžybų stengiuosi pažiūrėti kažkiek tai, bet aišku, tikrai nėra, kad kiekvienas varžybas matau ar ten Eurolygos, ar rinktinės, kažkiek pažiūriu universitetų ir NBA varžybas, tai taip bandau palaikyti pulsą, bet aišku, nu, nesigauna, kad ten visas Eurolygos varžybas galima būtų pamatyti, sakysim, Žalgiris tai žaidžia ar kažką. Matai kažkiek Žalgirio su Šarūnu Jasikevičium, kaip čia buvo žygiai iki finalo ketverto, iki finalo aštuonio. Tai kurias varžybos mačiau, tai. Nenustebino, kaip čia Šaras pakėlė tą visą krepšinį Lietuvoje, galim sakyti, klubinis krepšinis jau buvo toksai merdėjas ir jis taip stipriai šovė viršų su jo atėjimu į Žalgirį, kaip tau tas visas efektas? Buvo smagu matyti ir aišku, Šaras jau kai žaidėjas buvo lyderis aikštelėje, tai tikrai tie lyderio tos savybės, aišku, nuėjo į kaip trenerio ir kaip aš minėjau su Rimu Kurtinaičiu, kai yra tavo komanda nemažai lietuvių ir autoritetas treniruoja, mažiau kyla klausimų, tada aišku reikia suvaldyti kitus žaidėjus, kurie atvažiavė, bet tai tas buvo aišku, kad Čaras bus geras treneris, nes jau tuo metu buvo lyderis, kai žaidė krepšinį kaip žaidėjas. O Marijonai, ar aš nustepsiu pamatęs tave, kada nors treneriu, kokioje komandoje iš tave, ar įmanomas tas dalykas, ar tu atmeti jau? Gal, ne, aš niekada nieko neatmetu, gal, pažiūrėsim. Mhm. Man patinka treniruoti krepšinį ir aš dabar treniruoju vaikus, o kaip toliau bus matyti? Bus matyti. Mhm. Nelengvas sprendimas būtų, aš ir įsivaizduoju, kad turi tokiam žiūrėjus vaikus kažkur į Europą trenktis dėl tokios kaip ir savirealizacijos, svajonės gaudimo, nebūtinai finansų, daug pliusų, daug minusų ir čia visas šeimos sprendimas nėra tik tavo viena. Jo, va tas teisingai, yra daug pliusų, daug minusų, stabilumas ir žinot, mano šeima nemažai jau aukojus, kai aš žaidžiau krepšinį, tai aš turiu ir tą įvertinti ir pažiūrėti, ar tai naudingiausias visai šeimai, ne tik man. Ir kad international mokykla būtų vaikams kažkokia. Taip, vis tiek, turi vis tiek tik visai šeimai, ne tik man. Aha. Kas dar, Marijonai, ką galime dar aptarti su tavim? Nu, sakėt, buvo daug pasiruošę klausimų, aš čia trumpai labai, neįdomiai atsakinėjau. Man taip kol kas viskas labai patinka, bet pokalbis kaip ir eina į pabaigą, vis tiek man įdomus yra ir aktualijos. NBA krepšinį žiūri, tau patinka toks krepšinis, ar tu esi europietiško krepšinio šalininkas? Man visi krepšiniai patinka. NBA kartais atrodo toks labai paprastas krepšinis, visi nelabai dirba, bet tai nėra tiesa, ten tik labai yra daug talento ir gal jie parodo, kad yra paprastai viskas gaunasi, taip nėra. Paprasčiausiai yra labai atletiški ir talentingi žaidėjai. Ir ne kiekvienas turi garantuotus tos kontraktus, tai tikrai dalis tų krepšininkų labai sunkiai dirba ten irgi ir nori tą gerą kontraktą pasirašyti. Aš žiūriu visus krepšinius ir Europos, ir universitetų, ir NBA. Mhm. Krepšinis NBA pasikeičia, kad eina play-offui. Negali nesutikti, kad yra reguliarus sezonas ir iš taktinės pusės, ir iš krepšininkų požiūrio, nes jau laukia ir to kitos rungtynės, ir šitas gal galim net pralaimėti. O kai play-offui ateina, tai tikras patalijos. Taip, tas dasideda, bet tą patį galima pamatyti ir, sakysim, Žalgirį žaidžiant LKL reguliarų sezoną. Taip. Kai ateina play-offui, viskas surimtėja, aišku, NBA viskas yra padidintam. Mhm. Ir Žalgiris ant tie galingas, kad ir play-offuose galėtų jau antro penketo tikriausiai laimėti titulą, nes dabar jau tokia atskirtis yra. Vis tiek matosi susikaupimas ir matosi koncentracija ir jau nebežaidžiama ten keliais taškais skirtumų. Mm.
Koks krepšinis dabar tau yra šiaip įdomiausias, žiūrint, pavyzdžiui, Eurolygą, kas arčiausiai širdies, ar tas bėgantis, metantis, kur atsiradosi tritaškio evoliucija, ar tau labiau patinka koks nors žalgirietiškas, statiškas krepšinis, daug per postą žaidimų, daug taktikos, ar yra, kur labiau linksta širdis, ar tiesiog geras krepšinis yra geras krepšinis, nesvarbu, kokius stilium tu žaidi. Aš manau, yra geras krepšinis, yra geras, priklauso kokius turi žaidėjus, aišku, jeigu tu esi mega klubas, tai gali pasirinkti žaidėjus pagal save, bet kai kurie klubai turi tvarkytis, ką turi ten, bet aš ir jau pats žaisdamas, aš tikrai tikėjau į tą fast breaką, bet tą fast breaką protinga, o ne, žinau, jeigu nėra kam paimti kamulį ir jau mes šaudom trajakus, tai irgi toks, nu, kažkas turi vis tiek būti tas balansas, išplėtimas, viskas ok, balansas turi būti. Ar būdamas vaikų trenerių jauti tą evoliuciją tritaškių, kad visi Amerikai vaikai nori būti Stefais Kariais? Yra tas momentas? Jo, yra tas momentas ir aš šaukiu ant vaikų, baikit žiūrėti tos video ir jūs tokie nebūsit, nuleidžiu gazą jam, jūs tokie nebūsit ir pirmai išmokit basicus, išmokit, supraskit nu, komandinį tą žaidimą, viskas ok, bet ir individualų žaidimas svarbu, bet Stefų gal ir nebus. Baigiai karjerą, gyvenai Amerikoje, yra šioks toks noras būti treneriu. Nebandai kabintis į NBA, į NCAA aplinkas, ar čia viską tokiuose dalykuose nulėmė pažintis, reikia kontaktų kažkokiu, kad ten užsikabintum? Reikia kontaktų, kad užsikabintum. Taip pat reikia to įdirbio ir šanso kažkur. Kol kas man tai neturėjau to tokio rimto tikro šanso. Gal dabar ir jau sunkiau truputį, kad šeima jau paaugėjo, vaikai, viskas, bet pusmatyti. Mhm. Sakai, Marijonai, kad nėra taip, kad sektum visas rinktynės, pavyzdžiui, rungtynės ir Eurolygos, bet vis tiek, gal turi kažkokią nuomonę, kokiam taškai yra Lietuvos krepšinis, stebėdamas iš toli, kaip manai, kur mes nuėjom per tos 10 metų, ar reikalai yra geri čia, ar reikėtų spausti avarinį signalą, kad rinktinė nelaimėjo, tarkim, medalį nuo 2015 metų, ar tai yra problema, kaip tu galvoji? Nu, aišku, aš va, kai noriu pasikartoti, aš čia ne visą laiką ir gal ne tiek žinau, kiek žmonės, kurie gyvena kasdien, bet mes labai dažnai kalbam, kaip smagu, kad Europos krepšinis pasivijo Amerikos krepšinį arba artėja. Tas gapas mažėja per varžybas tarptautinės ir jau mes konkuruojam su Amerikos rinktinė. Tai kitos komandos, kurios, žinot, prieš 15-20 metų būdavo juokinga net pasakyti, žaisiu su Danija ir ten kažkas ar kažko, jos irgi moko žaisti krepšinį dabar. Tai jeigu mes tą gapą mažinam su grandais, tai tos komandos irgi mus pasivėjo. Vis tiek mūsų yra tas limited žmonių skaičius ir limited tas talentų. Tai, žinot, tai visi moko dabar žaisti krepšinį. Aš manau, Lietuvoje tikrai yra sąlygos tik gerėja jaunimų žaisti. Gal to jaunimo meilės tam krepšiniui ir mažiau tų distraction reikėtų ir susikoncentruoti į tą darbą, fokusuotis ir jeigu jau patenki į LKL, tai dar nėra pasiekimas. Dar nieko tu nepasiekęs kaip jaunas. Čia Lietuvoje yra labai lengva būti to amžinai perspektyviu, amžinai jaunu, išvažiuoti į užsienį ir tada daugiau pasirodo tie visi sugebėjimai. Čia toks, žinot, Lietuvoje kartais jaučiamas tas labai perspektyvus ir labai ilgai tas perspektyvus išbūna Lietuvoje ir visi kaip ir duoda jam tokį excuse. Jo, tų distractionų šiais laikais yra daugiau negu tavo laikais, kai atsirado socialiniai tinklai, kai jau media rašo tekstus ir interviu su 15-mečiais, 16-mečiais, tikriausiai ir susuka jiems galvą, bet tokia realija krepšinio, ne? Jau su tuo reikia susitaikyti, reikia kiekvienam asmeniškai gal mokėti krepšininkui susitvarkyti, nes nu, niekas čia nesikeis iš tos pusės socialiniai tinklai. Taip, suprantu, bet taip, va, tas ir yra, juk nei tie treneriai nepablogėjo, nei sąlygos nepablogėjo, niekas nepablogėjo. Visi ir treneriai kursus visokius lankus ir domis ir tie visi, žinot, analizavimai varžybų yra, viskas čia yra, treneriai tobulėja, tai gal kartais mažiau reikia ant visų kitų pėdamės, tai o tiesiai žaidėją parodyti, ką jie gali ir ar jie tą darbą atlieka.
Labai paprasta, va, tas treneris man taip sakė, tas kitas, kaip aš dabar galiu daryti, kaip ką, tai gal labiau į pačius tos jaunus žaidėjus reikia žiūrėti. O kas tavo laikais, Marijonai, būdavo tie distractionai didžiausi, kas nėra mobilus telefonai, nebūdavo šiaip išmanus? Pasakius, nelabai buvo tų distraction. Jeigu tu turi vyresnius žaidėjus komandui, kurie tikrai parodo neblogą pavyzdį, tai tada tik dirbi ir fokusuojasi į krepšinį ir tikrai, jeigu turi šansą, kabiniesi į tą šansą. Labai priklauso, aišku, nuo žaidėjų aplinkui, nuo tų vyresnių žaidėjų, kokį jie tą toną nustato komandoje. Aišku, ir nuo trenerio priklauso viską, bet treneriai keičiasi, o tu vis tiek žiūri į savo ateities karjerą ir gal nebuvo taip iškeliami tie žaidėjai ant tų rankų, kai jie kokio 16 metų jau kažkokio talento yra ir jau bus mega žaidėjas. Tokio. Nu, palaukim, kol jie padarys kažką prieš jau keliant. Tai ko gero tu pritari tai minčiai, kaip, ne, tai vizijai, kaip Žalgiris daro, kad Rubinė turi valdyti žaidėjai, kurie žino Žalgirį, Žalgirio vertybės, veteranai, ir tai yra didžiulė sėkmės gal dalis, ne, Paulius ten Jankūnas, Milaknis, tu paminėjai, kad veteranai yra svarbus, tai aš to taip, pasigendu, yra, ryte aš to pasigendu, tarkim. Taip, nes yra svarbu, tai tas rotationas ryte gal per didžiulis labai jau gaunasi paskutiniais keliais metais ir tie veteranai dažniausiai būna užsieniečiai, kurie nelabai ir žino tą visą virtuvę ir atsidavimą prieš žaidžiant prie Žalgirio kažką. Aš su apie rytą kalbu, bet taip, aš manau, netgi va, atėjus į Šilutę, kai Kemzūra buvo vienas žaidėjų, man buvo pavyzdys, Leikus, ir kai tu turi tuos va, veteranus, ar kurie nu, tikrai sustato viską rūbiniai, tada ir tas darbo požiūris ir rimtumas treniruotis visą tą persidoda. Paminėjai, kad mažėja gepas tarp Europos ir Amerikos, mažėja gepas tarp silpnesnių krepšinio šalių ir Lietuvos natūraliai. Tikriausiai tas prisideda ir FIBA langų sistema, kad viską išdarko dar labiau, kad tu nežinai, kokius žaidėjus turėsi languose, vienus languose, kituose turnyruose. Danai ir belgai jie turi sliktos pačius, nes tie žaidėjai nėra pakankamai aukšto lygio, kad ir Eurolygoje žaistų tik vienas kitas ir jų tas žaidimas ir pažinojimas vienas kito irgi yra stiprybė. Bet kalbant apie tą atranką į olimpinės žaidynės, Lietuva pirmą kartą nepateko, po 7 kartų istorijoje tavo akimis tragedija, nusivylimas, ar kaip buvai užsiminęs realyje šio laikinio krepšinio, su kuria tenka susitaikyti, kad nu geros rinktinės kartais praleidžia olimpinės žaidynės. Serbija praleido šią vasarą, Kanada nepateko, kuri turėjo pilną NBA žaidėjų, graikai nepateko, kroatai nepateko, jo irgi realybė. Aš manau, yra realybė, manau, jo, kaip tu mini, ne mes pirmi, kurie nepatekom, aišku, visada norisi būti, bet tas gepas mažėja, bet kas, trenerių pasirinkimas yra, koks yra Lietuvoje, niekas nieko kažko naujo neišras, yra tiek trenerių ir viskas. Iš kitos pusės irgi, žinot, turim pažiūrėti, vėlgi aš sakau, aš šiandien Lietuvoje ne visą laiką, tai gal mano ta nuomonė tokia per griežta, bet žiūrint prieš 10 metų, prieš kažkiek tai metų, mes turėjom dominuojančius gynėjus Eurolygoje. Ir jie atvažiavė tavo, kai dabar ypač žaidžiam išplėstą tą krepšinį, tai to mes neturim. Taip. To mes neturim, kurie atvažiavė iš Eurolygos, kur dominavo Eurolygoje tarptautiniuose klubuose. To nebuvo šiemet, tai turim kažkiek tai būti realistai. Jo, tau pritartų Jonas Kazlauskas. Jonas Kazlauskas, nežinau, jau kokius 5 metus akcentuoja gynėjų linijos reikalingumą, trūkumą, naujų žvaigždžių. Šiaip mes turim neblogų krepšininkų toj sferoj. Ir Marius Grigonis CSKA pasirašęs, Kalnietis, nors ir 30, toj bus 5, bet VTB Jungtinės lygos MVP, Lekavičius neblogas irgi, bet nėra tokių pirmo ryškumo žvaigždžių gynėjų linijoje. Jo, tai žinot, aš taip čia su keliais Lietuvos ekspertais diskutavom draugais apie krepšinį ir visada, žinot, yra trenerio planas varžybose ir labai greitai pasimato to, va, tie dominuojantys žaidėjai, kuris padaro tą sprendimą, ką treneris prašo, split second, nėra to sprendimo, aš kažką kitą darau. Ir to gal ir trūko to Lietuvos rinkiniai dabar, mes žiūrim, bandom įvesti kamuolį ir darom kažką kitą, truputį greičiau tą kitą sprendimą. Ir kai tu esi
turi patirties, žaidęs tarptautiniuose klubuose, tu turi tvirtą charakterį, tą padarai greičiau truputį. Čia to kaip ir trūko to tokio apsisprendimo, man reikia daryti kažką kito. O pažiūrėjus, ką treneris prašė. Jo. Aš norėčiau gal dar truputėlį patikslinti save, nes aš pasakiau, kad nėra pirmo ryškumo žvaigždžių gynėjų tarpe. Mario Grigonį reikia priskaityti kaip pirmo ryškumo žvaigždę, jeigu žmogus 4 milijonų eurų kontraktą su CSKA sudaro, žais starto penketą ir buvo vienas iš geriausių gynėjų, tai nes mane Žalgirio fanai po to atakuos už man šitą. Ne, viskas tvarkoja, aš tikrai nenoriu į kažką besti pirštų, bet tikrai toks jausmas, kad ypač, kai čia jie treniruojasi tik 2 savaitės prieš tos langus, ar be treniruočių, tai tu jau turi turėti tuos žaidėjus, kurie labai gerą sezoną turėjo Eurolygoje. Ypač gynėjus, ypač dabar, kaip tas krepšinis yra taip išplėstas. Malani karta visai ateina gynėjų. Rokas Jokubaitis jau su Barcelona jau susitaręs, Augustas Marčiaunis atvyksta pas tave į Ameriką, į NCAA. Na, tai va, tai čia viskas tvarko, yra, bet kaip tu irgi minėjai, daug komandų, tikrai garsių komandų ir kaip Kroatija, nemažai kitų nepatenka į olimpiadą ir nemanau, tai yra pasaulio pabaiga, nemanau, kas, kaip čia pasakysiu. Treneriai yra, kokie yra treneriai, niekas naujas ar kažkas atėjęs, ne, kažko, tai, nu... Jeigu tai nėra Jasikevičius... Mega sprendimo, ne, turiu omeny, niekas labai daug nepasikeičia, paprasčiausiai reikia auginti naujus talentus, naują kartą ir tą turėti testinumą. Taip. Aš jau prisimiršęs esu, kad nepatekome olimpinės žaidynės, bet kai jos startuos už savaitės ir nematysim rinktinės, vėl sugrįžtas skausmas šioks toks. Šiaip, matėjai atranką finalą su Slovenija žiūrėjai? Jo, aš iš tikrųjų nusileidau Vilniui tą dieną, grįžau čia pas savęs į namus ir žiūrėjau, toks buvo po 24 valandų nemigos, tai toks banguotas tas žiūrėjimas buvo, bet tikrai žiūrėjau tas varžybas. Ar esi matęs geresnį europietį krepšininką negu Luka Dončičius dabar yra? Nu, jis tikrai dabar gerai žaidžia. Gerai žaidžia ir visos NBA komandos bando jį sustabdyti, tai kaip sakant, lietuviai darė, ką darė, sprendimus priėmė, kokius trenerius norėjo ir bet jis tikrai gerai žaidžia, laisvai ir aikštelę mato. Smagu žiūrėti tokį žaidimą. Atrodo kaip genijus man šia momentais, nes atrodo, kad nėra pati geriausia fizinė kondicija, šiek tiek gal viršsvorio neturi, jisai net negalo faktas. Bet dar truputį ir galės pasiekti Čaką Eisoną. Čakas Eisonas vis tiek buvo geresnis žaidėjas. Nu, pažiūrėsim, nes kai pažiūri Dončičių NBA, kur krepšinis dar labiau išplėstas, nu tikrai jis daro įspūdingus ir judesius, ir tą valdymą gynėjo ant savo šono ir viską tikrai įdomi. Taip, nežinau, pati pabaiga, Marijonai, šiaip ką nuveikė Lietuvoje per tas 3 savaites? Aplankiau daug draugų, pabuvau su mama, su savo šeima, tai labiausiai pasilgstu draugų, pasilgstu šeimos aplankyti ir Lietuvą pamatyti. Smagu visada grįžti. Ir turi kokį hobį susijusi, nežinau, su žvejyba, medžioklė, ką veiki laisvu laiku, kas tam patinka? Patinka žvejoti viską, bet nėra toks, kad būčiau užkėtėjęs kažką labiau koncentruojusi susitikti draugus ir praleisti laiką su šeima. Labiausiai mėgsti socializuoti su bičiuliais seniais matytais, taip. Taip, nes tas vis tiek yra nedidelis laiko tarpas, kai Lietuvoje, tai kaip sakant, noriu gerai praleisti. Ir šiaip turi retai dalinį interviu, ne? Paieškoji sistemui. Kada paskutinį kartą kalbėjai su kokiu žurnalistu iš Lietuvos? Gal prieš porą metų. Tai kad jau čia senos naujienos, nelabai yra ką pasakyti, žinai, iš jau dabar galbūt. Įdomu, žinok, man kaip tik įdomiau yra, nes dabar tokie laikai, kai taip žiniasklaida taip stipriai įsivyščius, keletą podcastų Lietuvoje skirtingų, tiek daug rašančių žmonių apie krepšinį, tai ir šiuolaikinės dabartinės žvaigždės, ar ne tik žvaigždės, jos yra tokios nukalbintos, nučipinėtas, iš visų kampų atrodo paliestas, tai man va kaip tik įdomu, kaip gyvena Marijonas Petravičius, kurį taip seniai matėm ir girdėjom, todėl aš labai džiaugiuosi,
kad susitikai šitam dalykui. Tikiuosi, kad ne paskutinis kartas. Nežinau, kiek čia naujienų prisikaus per tą laiką. Aš tikiuosi, kad jau kalbėsim ne apie praeitį, apie dabartį, kad Marijono gal sugrįžimai krepšinį, kas ten žino. Linkiu tau, linkiu, kad pasiektum to, ko nori. Aš tikiu, kad jeigu tu norėtum būti treneriu, gal ir išsikabintum kažkur. Nuo Lietuvos gal pradėti, gal kilti aukščiau, žinai. Viskas step by step. Tikiu, kad sudėtinga iš... Tikiu, kad sudėtinga 10 metų nebuvo skrepšinį rimčiau iššokti iš karto Eurolygos ar Europos taurės komandą. Ne, tačiau jos. Suprantamas dalykas. Jo, bet linkiu, kad svajonės pildytųsi, linkiu sveikatos tau ir tavo šeimai ir labai dėkoju, kad buvai prisijungęs pakalbėti šitą valandėlę su manim. Čia buvo krepšinio laida Pick and Rollas, mus galite matyti 15 min YouTube platformose ir girdėti Spotify ir Podbean paskiruose. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū Marijonai, kad buvai tiek tam kartu. Ačiū jums. Iki. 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 Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.